knygos tema, jų santykio, tai iš tiesų tokia plati ir gili tema. Ir pradedant kalbą apie ją, visų pirmiausia, turbūt reikėtų mums konstatuoti, kad šiuo klausimu visiškai skiriasi situacija mūsų šalyje ir tradicinio vakarų šalyse, kurie dabar dėja darosi visiškai netradicinis. Ten jaunimas ir politizuotas, ir aktyvus. Reikėtų turbūt mūsų žiūrovams ir klausytojams priminti, kad ir 1968 metų įvykius Paryžiuje, Prancūzijoje, kurios vadina studentiška revoliucija. Ir visiškai nesenai, čia prieš keletą savaičių, bandymą įvykdyti karinį perversmą Bolivijoje, kuris sužlugdė būtent profsąjungos ir studentų protestai. Na ir šiaip jaunimas vakaruose aktyviai dalyvauja įvairiuose protesto akcijose, demonstracijose, mitinguose, streikuose, neretai net susiremdamas su policijos ir kitomis valdžios struktūromis. Vienu žodžiu, jaunimas barikadose, tai gana toks įprastas vaizdas, kurį mes neretai matome telereportažuose iš Prancūzijos, Italijos, Vokietijos ir kitų vakarietiškų kraštų. Tarp kitko, prancūzų filosofas ir rašytojas Alberas Camus, kurio idėjas kartu su jo kolegos Sartro idėjomis ir buvo savotiška 1968 metų įvykių Prancūzijoje ideologinė bazė, yra pasakęs, kad vienintelis toks žmogiškasis atsakas į gyvenimo absurdą gali būti tik vienas – maištas. Ir jaunatviškos sąmonės specifika kaip tik ir galima suvesti į tokį protestinį maištingumą, kuris vienus politikus žavi, kitus baugina. Iš čia kyla ir tokios įvairios spekulacijos dėl jaunimo depolitizavimo ar atvirkščiai repolitizavimo. Ir būtent jaunatviška sąmonė tampa tokia palanki dirva revoliucingai, o ne tokiai rutininiai, miesčioniškai politikai. Trockis savo laiku vadina jaunimą revoliucijos barometru. Ir dažnai jaunam žmogui yra svarbus ne tiek tikslas, kiek pats radikalus toks revoliucingas veiksmas. Vienas iš jau minėtų praeito amžiaus tų Prancūzijos įvykių, dalyvavusių Paryžiaus studentų lozungų buvo "Norime mėnulį iš dangaus". Iš vis reikėtų atkreipti dėmesį į tokį paradoksą, kad ilgai kovodami su Tarybų sąjunga, su socializmo ir komunizmo idėjomis, vakarai galų gale patys užsikrėtė tokio kairumo virusu. Bet tiesą sakant, tas kairumas pas juos toks savotiškas, galima sakyti mutantinis, susietas su kraštutinio liberalizmo idėjomis. Bet kaip ten bebūtų, vakarų universitetuose, ten institutuose, akademinėse bendrovėse pilna kairiosios pakraipos, ten profesorių, lektorių, socialinių mokslo atstovų. Ten apstu tokių kairiųjų žurnalistų, publicistų, filosofų, politologų, įvairių žurnalų, laikraščių, blogerių, internetinių kanalų ir panašiai. Ir tarp jų yra nemažai marksistinės, o taip pat ir trockistinės bei anarchistinės tokios idėjinės pakraipos žmonių. O šios kairiosios srovės kaip tik pasižymė savo tokiu radikalumu ir maištingumu. Kairioji ideologija, kaip žinia, iš esmės orientuota į masių, tame tarpe jaunimo politinį aktyvumą, skirtingai nuo buržuazinės
ideologijos, kuri suinteresuota depolitizuoti bei susiaurinti žmogų iki paprasto pridėtinės vertės kaliko. Taigi, galim teikti, kad jaunimas vakaruose tai gana toks savarankiškas ir neretai avangardinis politikos subjektas ir jokios repolitizacijos ten nereikia. Pas mus atvirkštinė visiškai situacija. Pilnas politinis štilis jaunimo tarpe. Ir, kaip atsakei, tokie gal karjeriniai sumetimai kartais atveda jaunus žmonės į politiką. Kodėl taip yra? Ir čia pirmiausia reikėtų gal atkreipti dėmesį į tokius lietuviškos politikos nacionalinius ypatumus. Ta politika dažnai išvirsta į tokį atvirą politikavimą. Yra kupina įvairiausių tokių intrigų, spekulacijų, šmeižto, keršto, skundo, mobingo ir kitų tokių negražių dalykų. Su jaunimu tiesiog politiškai žaidžiama. Įvairios valdžios siekia jaunimą, ypač moksleivius ir studentus, depolitizuoti, opozicinės partijos, kurios siekia valdžios, atvirkščiai nori jį politizuoti. Ir vienu ir kitu atveju jaunimą žiūrima kaip į tam tikrą įrankį politinėse batalijose. Iš šio požiūriu į repolitizaciją, depolitizaciją tai vieno į to paties politinio medalio pusės. Panašus politiniai žaidimai su jaunimu gali, žinoma, brangiai kainuoti. Reikalas tas, kad visuomeninis gyvenimas darosi vis sudėtingesnis ir ateitis, kaip teigia marksizmo klasikai, vis daugiau priklauso nuo jaunų žmonių išprusimo ir parengimo, kadangi būtent jiems teks spręsti vis globalesnės ir visas tokias aštresnės visuomenės vystimosi problemas. Politiniai žaidimai su jaunimu dezorientuoja jaunuomenę, diskredituoja jos akyse pačią politiką, dar daugiau padidindama tokį jaunimo politiškumą. Jaunimo politiškumas mūsųse iš dalies yra atėjęs iš praeities, dar iš tarybinių laikų. TSRS, ypač brežneviniais laikais, galima sakyti, nebuvo vidaus politikos kaip tokios, nes nebuvo politinės kovos tarp įvairių partijų ir politinių grupių. Buvo, žinoma, tokia partinė jaunimo politika, ta prasme, kad jis buvo įtraukiamas į bendrą tokio socializmo statybos, programą. Buvo komjaunimas, įvairūs studentiški statybiniai būriai, jaunimo festivaliai ir kiti dalykai, bet nebuvo politinės kovos, kurioje ir grūdinasi tas jaunatviškas plienas. Gal tik pačiose viršūnėse buvo išlikusi ta politinė kova ir tai giliai ir nematomai, kaip sakoma, vyko po kilimu. Ir tokia nuostata, atseit tegul ten ją viršuje tarpusavėje aiškinasi, mes čia gyvensime savo gyvenimą, per tėvus ar senelius gal ir buvo paveldėta genetiškai naujos kartos sąmonėje, bet čia tik mano tokia hipotezė. Kita vertus, tuo pačiu, jeigu nebuvo politikos, reiškia nebuvo ir politikos diskreditavimo. Šiuo aspektu mūsų jaunimo akise tas diskreditavimas vyksta kasdien. Daugiausiai jaunimo depolitizacijos linkme veikia visa ta psichologinė mūsų visuomenės atmosfera. Apart to, kad politinės partijos per rinkimus dažniausiai orientuojasi į patikimesnį tokį pagyvenusių žmonių elektoratą, dar didžioji dalis jaunimo yra tvirtai įsitikinusi, kad šalies politinėme gyvenime taip ir neįmanoma nieko pakeisti.
tad stengtis nėra prasmės ir eiti į tą politiką. Nu, toks nusistatymas labiau kyla, žinoma, iš suaugusiųjų ir iš dalies jie teisūs, tačiau apskritai toks požiūris veda į visišką tokią politinę abstinenciją. Be to jaunimui prieš akis užtenka tokių pavyzdžių, kai bandymai patekti į didžiąją politiką žmogui baigėsi ten nesėkmingai. Jis gali prarasti ir darbą, ir pajamas ir pagaliau net atsidurti už grotų. Be to ir pradėti mūsųse kažkokius pokalbius apie politiką, tai geriausias būdas sugadinti kokį nors vakarėlį jaunatvišką. O jaunimui tokie dalykai yra svarbus, išreikšdami politinės nuostatas darbo kolektyvuose ar net didelėje šeimoje, nekalbant jau apie kokią pramogaujančią kampaniją, rizikuojate sukelti kivirčius į likti atstumtuoju. Kartais net pavojinga minėti kai kurių politikų pavardės arba viešai išreikšti savo poziciją kokiu nors aktualiu politiniu klausimu, kaip pavyzdžiui šiandien dėl Rusijos ir Ukrainos. Kriminalizuotas mūsųse, kaip žinia, kai kurios yra istorinės temos. Prie jaunimo depolitizavimo, mano galva, prisėda dvi grupės tokių faktorių. Tai socialiniai, demografiniai, politiniai, ekonominiai. Socialinė demografinė prasme mūsų jaunimas gana infantilus. Ne veltui paauglystės laikotarpį kai kuriuose šalyse jau pratęsė iki 25 metų, o dabar dar ir jaunystės sąvoką ketinama pratęsti net iki 39 metų. Dabar mokintis reikia 12 metų mokykloje, o tarybiniais laikais, pavyzdžiui, 18 metų jau žmogus, taip sakant, kuris dabar 18-19 tik baigė mokyklą, jau arba tarnaudavo kariuomeniai, arba mokydavosi aukštoje mokykloje, arba darbavosi kokiam nors darbo kolektyve. Ir tai viską jis pasiekdavo savarankiškai, tėvai net dažnai nežinodavo, kur jis ten įstoja mokintis, sužinodavo apie tai post factum. Šiandien tėvai įrašo savo vaikus į kokį koledžą ar licėjų, dažnai parenka jiems specialybę, vaikai gyvena su tėvais vos ne iki 40 metų, ir panašiai. Ir vienu žodžiu, politinė jaunimo socializacija ženkliai užsitęsė. Politinė ekonominė prasme, politiškumo priežastis tokia paprasta. Ir ekonomikos dėsniai, ir aplinkinio socialinio gyvenimo realijos, ir iš visur sklindanti tokia oficiozinė propaganda, formuoja taip vadinamos pinigų kartos nusistatymus su jos liberalios rinkos stereotipais. Kapitalizmo sąlygomis svarbiausia kalti pinigus, nes jie viską sprendžia. O politika dar, kaip jau minėjau, tai ir pavojingas dalykas, nors kita vertus ir pelningas, nes jį sukomercinta tapo savotišku politiniu bizniu. Kai kurie jauni žmonės, kaip jau ir minėjom, mes su tavim, eina vis dėlto į politiką, būtent dėl tos priežasties. Pagaliau yra ir tokia, pasakyčiau, filosofinė priežastis. Vardan kokios didingos ir kilningos idėjos jaunas žmogus turi eiti į politiką. Jos tiesiog nėra tos idėjos. Ankstyvaisiais tarybiniais laikais tokia idėja buvo. Socializmo ir komunizmo idėja. Kas dabar? Išrinkti kokį gražulį į Europarlamentą? Aš čia turiu omeny, žinoma, ne pavardę reiškinį. Visi dvasiniai, daroviniai, kitokie orientyrai diskredituoti. O politikų pats bėgiojimas iš vienos partijos ar frakcijos į kitas, parodo jaunimo atitinkamą tokią dabartinės politikos veidą. Veikia dar ir toks
visuomenės nusistatymas jaunimo atžvilgiu. Atseit jaunystė tai tik kažkoks parengiamasis tikram gyvenimo etapas, kurio vertė yra gana sąlyginė. Kaip sakoma, visą gyvenimą rengiaus gyvenimą, gyvenimas taip ir prabėgo. Berods garsus Italijos pedagogikos teoretikas Pestalozis vienas pirmųjų išsakė tokią mintį, kad jaunystė yra savaime vertingas ir savarankiškas žmogaus gyvenimo etapas. O tai reiškia, kad ir kurti šeimą, ir pasirinkti profesiją, tame tarpe ir politiko profesiją, ir pasistatyti namą žmogus turi turėti galimybę jau jaunystėje. Dabartinėgi politikai daro viską, kad tradicinė šeima būtų diskredituota, kad jaunas žmogus neturėtų jokių šansų įsigyti nuosavą būstą, o politinis gyvenimas būtų nepatrauklus ir per daug rizikingas. Jaunimo politiškumas tai kaip tik viena iš esminių tokių visuomenės stagnavimo priežasčių. Ir šiandien Lietuvoje kaip tik tai ir vyksta. Bet kaip jau anksčiau minėjau, be jaunimo dalyvavimo politikoje jokia teigiama ateities visuomenė neįmanoma. Ir čia ir iškyla tas klausimas, ar galima čia ką nors vis dėlto pakeisti. Gyvename, žinoma, visuotinos tokios politizacijos laikais, kurie neišvengiamai vis stipriau veikia ir jaunimą. Bet sugrąžinti jaunimą į tokią tradicinę politiką mūsuose, mano galva, kol kas nerealu. Ir tai yra rimta tokias dabartinės Lietuvos problema. Šioje vietoje, man atrodo, gali pagelbėti toks Engelso suformuluotas esminis metodologinis tokių istorinių laikotarpių analizės principas. Friedrichas Engelsas yra atskleidęs tokią vidinę istorinio proceso logiką, kai kartu su problemų atsiradimu kiek vėliau atsiranda į priemonės jiems išspręsti. Į tame laiko tarpe tarp problemos atsiradimo ir jos sprendimo būdų atsiradimo kaip tik atsiranda tokia sumaištis ir pasimetimas. Ir kaip teigia vėlgi Engelsas, priemonės esamoms problemoms spręsti iš pradžių kaip tik ir išgalvojimas iš galvos, nes jų dar negalima rasti galvos pagalba realiai egzistuojančioje tikrovėje. Dabargi jau jos, man rodos, atsiranda ir jas galima suvokti ir suprasti būtent galvos pagalba. Ir šią prasme aš tai matyčiau tokias tris jau atsiradusias arba atsirandančias dabartinio mūsų jaunimo repolitizacijos galimybės. Pirma, tai šiandien realioje tikrovėje jau galima stebėti, kaip keičiasi pats politikos reiškinys. Jis vis daugiau traukiasi į tokią virtualinę erdvę. Būtent ši erdvė ir yra dabartinio jaunimo pasaulis. Ir internetas, ir įvairūs socialiniai tinklai tikrai suteikia galimybę jaunimui reikšti savo poziciją, keistis informaciją ir formuoti net viešąją nuomonę, net ir anonimiškai. Internetinis dalyvavimas rinkimuose irgi daug priimtinesnis jaunimui nei realus. Jaunas žmogus geriau sės papolitikuoti prie kompiuterio, negu eis į kokį protestą su plakatu pastovėti. Įvairūs tokie politiniai, internetiniai flešmobai, kitos akcijos, vėlgi tampa tokios priimtinos naujų technologijų dėka. Keičiasi ir toks jaunimo
politinių prioritetų turinys. Į pirmą vietą iškylo jaunimui ne tiek dabar socialinės problemos, nors jos labai yra svarbios, kiek tokie klausimai kaip ekologija, lygybė, laisvė, žmogaus teisės, įvairios ten jaunatviškos subkultūros, pramogų industrija, sporto, turizmo dalykai, ideologiniai ginčiai, kūrybiškas ir gerai apmokamas darbas, įvairūs virtualiniai projektai, naujų kažkokių idėjų generavimas, iš vis požiūris į žmogų. Į būtent virtualios tokios politikos pasaulyje galima surasti galimybę didingom, revoliucingom idėjom pasireikšti, kurios gali įkvėpti jaunus žmonės ir atitikti jaunatviško amžiaus tokiams psichologiniams savybėms. Pavyzdžiui, JAV sociologas ir kairysis teoretikas Herbertas Marcuse savo laiku teigia, kad tik sunaikinus tradicinę žiniasklaidą, o pirmiausia televiziją, šiuolaikinės kapitalistinės visuomenės rėmuose galima sugriauti stabilumą ir sugriauti esamą politinę sistemą, nes tokiu atveju bus panaikinta ideologinė žmonių sąmonės kontrolė ir sistemos prieštaravimai patys ją sugriaus. Taigi, alternatyvios tokios opozicinės internetinės žiniasklaidos kūrimas tai vienas iš tikrųjų esminis ir prasmingas naujoviško jaunimo repolitizavimo veiksmas. Bet čia vėlgi jaunimo virtualinis politizavimas gali pakrypti ir į vieną, ir į kitą pusę. Įvairios politinės jėgos bando ir šiuo klausimu laikyti kontrolę savo rankose. Ir čia svarbus toks individualus darbas. Juolab, kad jaunas žmogus dažniausiai vienas ir sėdi prie kompiuterio. Ir dabartinėme tokiame atomizuotame ir individualizuotame socialinėme bei informacinėme pasaulyje susidaro tokia situacija, kad ir idėjų mūšio lauke vienas žmogus gali būti karys. Antra galimybė tai, kad jaunimo maištingumas gali surasti savo dar neužblokuotą kol kas pasireiškimo nišą įvairių tokių alternatyvaus gyvenimo, antisisteminio gyvenimo būdo formų kūrimosi procese. Įvairių ten jaunatviškų komunų, bendruomenių, sportinių klubų, švietėjiškų ratelių, liaudiškų universitetų bei kitokių pavydalų. Įvairios jaunatviškos tokios subkultūros, dvasinio tobulėjimo praktikos, įvairūs jaunimo festivaliai, stovyklos, visą tai gali paskatinti jaunimo politinės sąmonės tokie repolitizavimo, formavimuose. Ir trečia galimybė yra, žinoma, dar šansas sugrįžti jaunimui ir į tradicinę politiką. Bet tam reikia, kad atsirastų tokia rimta, realiai liaudiška, ir tuo pačiu, gal pakankamai technologiškai tokia moderni politinė jėga, kairiosios tokios socialistinės pakraipos. Ji turėtų būti pakankamai radikali pagal savo idėjinį turinį ir pakankamai tokia politiškai lanksti, kad galėtų veikti legaliai. Ir žinoma, jos narių tarpusavio santykiai turėtų būti tokie grįsti aukštais moraliniais kriterijais. Svarbiausia sąlyga tokios jėgos steigime turi dalyvauti ir pats jaunimas. Iš viso, socialinio teisingumo troškulys ir siekis, tai, prigimtinė jauno žmogaus savybė. Kaip sakė Kantas, neteisingumas tai vienintelis dalykas, kuris giliausiai žeidžia žmogaus sielą, ypač jauno žmogaus sielą. Taigi reikalinga tokios ateities politinė jėga,
ateitis, kaip teigia vienas gerai žinomas teoretikas ir politikas, priklauso jaunimui. Nu, viso šio mano atsakymo ir komentaro reziumė būtų gal toks, kad tik dalyvavimas kažkokioje praktinėje veikloje gali sudaryti prielaidas jaunimo tokiam repolitizavimui. Kas yra būtina, galvojant apie Lietuvos ateitį.